Aš reikalauju, žinot, kur savivaldybės deda sovietinius simbolus, kuriuos nulupa nuo postamentų? Nu, šito nežinau, o kodėl jūs tai domina? Galėčiau paimti. A kam jums, jau ilgitės sovietinės nostalgijos? Ne, aš tiesiog norėčiau paimti, nes girdėjau, kad metalas atpirkimo punktuose kainos labai pakilusios, pats laikas nešti. Garžiniai nieko nėra, palauk pašiūrį žiūrėti reikia, gal pašiūrį nieko aš nerandu, reikia pasižiūrėti kažkaip. Kur galėtų būti kažką, palauk. O, labas, sveiki, broliai Žygaičiai, jūs čia? Nu, sveika, žurnalistka, į tavo klausimą atsakant, tai galiu pasakyti. Nu, ir taip, ir ne. Nu, žinai, aš taip, aš čia, a ne? Brolis ne, ne čia. Kokiais keleliais? Ai, važiuojam į Arvidų sodybą. O čia tai geras. O kok prie Žygaičius važiuoja? Ai, tai čia va, mūsų vairuotojas geografijoje nelabai stiprus. O mes šiaip važiuojam į Arvidų sodybą ten ieškoti to tanko, kuris buvo uždengtas didelė Ukrainos vėliava. Ne, tai aš suprantu puikiai, jergutėliu. Tai aišku, gaila mes va, Žygaičius, neturim nei sovietinio tanko, nieko. Va, ieško ir aš dabar ko nors. Jis ieško, žiūriu visur, pašiūrė ten viso kažko sovietinio. Supranti, nu, kad galėtum simboliškai nugriauti. Ne, Malkos tai šviežios, nesovietinės, supranti. Nu, noris prisidėti prie apsivalymo akcijos. O tai visai nieko neturit sovietinio? Ne, nu tai yra, va ten. Va ten už šito už Biržinėlio yra tankas sovietinis, belorusas, bet apaugęs jau, nes kažkada apvirtęs jau seniausiai su broliu. Apvertėm, nes matai, su broliu su traktoriu saulutės, paaiškintai apvirto. Jos pasakė tankas, tai aišku, kad traktorius. Nu, traktorius, susimaičiau, norisi tanko, matai, mintysi vien tik tankas į vamzdis, nu. O klausykit, tai jūs kosmonautai visiškai saulutės su traktoriu paaiškint. Nu jo, lankėm su broliu dailės burelį Žmuždinavičius, nu, tai papaišydavom, žinai. Nu, bet tai gal vis tiek kas nors tokio seno sovietinio yra likę pas jūs? Zilo priekaba. Nu, palauk, čia yra, yra likus, jo, zilo priekaba. Taip, bet nesinori nuversti, matai esam į skelbimus įdėjęs, gal kas nupirs, nieks neskambina, bet nieko daug. Dar turėjom skelbimo mašiną va seną, babytė dar buvo nusipirkus Ryga 8. Nu, lengvai būtų nuversti, matai, tik tas užrašas Ryga, žinai, nei šis, nei tas, nu, kaip tu Ryga nuversi, nu. Tai jūs tiek broliai, nu, Latvijai broliai. Nu, Latvijai tai broliai, bet o kur jūsų brolis? Brolis, matai, apimtas patriotinio įsiučio, įkaršio, ėmė su kūju daužyt pjautuvą. Palauk, aš sakiau su kūju? Taip, su kūju sakėt. Oi, tai gerai, nes matot, nes jeigu ten ne vieną, nu, ne tą raidę vieną, tą pirmą, ne taip ištari gaunas, ne su kūju, su, ne apie tai žodžiu. Žodžiu, daužėjusi su kūjų pjautuvą, ne, geresties gabalas, čiukšt, atskylo, va toks, nu, kažko toks, broliai, tiesiai, per austį, per akis visur. Iškart į Tauragę, Žygaičių centre net nestojom, nes matės reiks siūti. Va, jie to kaip baisu, siūs brolio į ausį. Baigtų, ne ausį, eigtų, kepūrė, nu, mano brolis gimadėj nešioja kepūrė, taip ant ausų užsimaukšų, nes tai perplėšėjom čia, nu, tą, nu kepūrė, tai išvežėm kepūrę susiūti. Nes yra, žinok, Tauragė, nu labai, labai nakinga, gražuoja. Jie tokia nijolė labai, nu ir siuvėja, puikiai motina, fantastiška, jį, nu, jį tikrai, į dukra motina, visą laiką padės. Ir nebrangiai. Na ir išgazdinot. Tai va, žinokit, visi žinokit, kad kova su sovietiniais simboliais nėra tokia lengva. Tai gal aš galėčiau paieškoti su jumis kartu kažką tai sovietinio, ką galėtumėm nugriauti? Ne, viską išieškojau. Ai, palauk, vas nors va. Tupikla buvo, man atrodo, dar šita pastatyta sovietiniais laikais. Prie Brežnevo. Ne, palauk, ne prie Brežnevo. Prie Chruščiovo. Jo, prie Chruščiovo, o po to Brežnevo laikais jinai buvo renovuota. Nu ką, tu įdėjo plasmasinę sėdynę su dangčiu. Ateik pažiūrėti, nori? Ne. Nu, gal geriau nedarykim, nes gėlės, nu visi, man atrodo, čia žinai, nu to. Tai, šiandien, kaip, čia jau tais laikais buvo, įsivaizduok, dangtis su plasmasiniu dangčiu. Nes, nu, jau visi aplinkų žinojo, nu, kad jau šitas kiemas tai inteligentai. Tupikla, tai čia lauko tualetas? Nu, tai tik tai pas mus rombas išpjautas, supranti, ne penkiakiam per žvaigždė. Nu, aišku, tai galima simboliškai nugriauti, bet kur šik tada, nu, supranti, nėra kur. Nors galim prišikti ir į kareivišką kepūrę, vat, kur senelis buvo parnešęs, bet nerandu. O tai palaukit, tai jūsų senelis parnešė tą kepūrę iš karo, kareivišką? Ne, iš baro. Senelis dažnai pareidavo su kitais drabužiais iš baro. Nu, pavyzdžiui, va tie paltai, ne? Nu, paltai, kur, nu, žiūrovas matėte prieš tai siužetuose, kur mes buvom su broliu, ar ne? Tai irgi parnešti iš baro.
Bet aš dabar prisiminiau, kad pas mus namuose kadaise buvo toks, nu, taip garsiai ūžintis sovietinis dulkių siurblys raketa. Tai ir mesgi turėjom tokį. Žiūrėk, dėl ko jokios. Mes kažkada su broliu nusprendėm padaryti iš dulkių siurblio greitą į katerį raketą. Į nuplaukti nydą. Neslėpsiu, nenuplaukiam. Bet nuskendo mūsų siurblys. Nu, šiaip pagalvojus, a ne? Žodžiu, tada buvo išdaiga, ar ne? O šiandien patriotinis žygdarbis? Nu, dabar aš net nežinau, ką čia jums be patart. Nu, aš buvau sugalvojęs, žinai, labai gerą akciją prieš sovietinį simboliką. Aš norėjau Žygaičių bibliotekos, a ne? Pasiskolinti Lenino raštus. Visus. Taip, visus? Tai ten gal koks 50 knygų? 55, man atrodo. Palauk, paskutiniam, jo, tiek leidimų, 55 buvo. Aš žinau, kažkada biblioteka tikrai turėjo, ne? Nu, galvojau, sustatysiu, va, tas paėmęs tos tomus, Lenino raštus, vieną ant kitos, į tokį obeliską. Jos gyvisus vieno dydžio, nu, tokios mėlynos, žinai? Tai gerai stovėtų. Ir tada, ką aš daryčiau? O paėčiau, įnuverščiau tą obeliską. Kaip suprantu, nepavyko akcija. Ne, taigi nedavė ta. Nu, knygų man, nes man pasirodo, ašgi negražinęs dar dviejų knygų. Kelias tremtin ir sugrįžimas pas Dakotus. Tai negi taip ir liksit neprisidėję prie sovietinių simbolių grėvimo akcijos? Kad nieko nerandu aš, matai. Palauk, tu sakai, kad turi tą sovietmetį, ne, pagamintą siurblį, ne? Nu, tai neturėjau, beikit, seniausiai jau nebeturim jo. Palauk, tu gimus sovietmečio, ne? Tu spaliukė buvai? Aišku, kad buvau. Aš ir pionierė buvau, tik komjaunolė, ne. Nebuvau. Tai nieko tokio. Tiks ir pionierė. Kam tiks? Dabar, žiūrėk, nori, aš tave nuvesiu prie kurmiarausio. Va taip, pastatysiu tave, ne? Ir po to nuvesiu į kurmiarausį. Nu jo. Gal čia ir užsiskaitytų kaip akcija? Pabandom. O, gerbiu tave, moterė. Einu, žinau, kur yra minkštas kurmiarausis, bus gerai. Operatorius, einam. Reik filmuoti ateities kartom. Einam. Tokių dalykų negalima praleisti, ne? Bet tai taip kaip... Sargiai. O turit gal tą raudoną kaklaraištį, kad aš išsireiščiau? Paimsim, taip. Žinai ką, zylę, raudoną papilvę. A, gerai. Žiūrėšim, a ne? Balzeris, galit pasveikinti mane. Artimiausiu metu apvaisinsiu Sūrskienę. O čia nėra tokia biški per stipri, nu, kaip pasakyti, tokia per daug intimi informacija, nelabai deranti mūsų laidos eteriui. Ne, bet aš ruošiuosi tapti jaunų tėvelių. Nu, jūsų metuose galima tapti nebent tik tai jaunų senelių. O jūs nekvestionuokit mano biologinių galių ir šiuolaikinės medicinos. Čia jūsų sutuoktinė jūs įkalbėjo. Oi, ne, ji pati dar nieko nežino, bet argumentacija bus tokia, kad nu, jinai negalės išsižadėti naujo šito palikonio teikiamų privalumų. Kokių privalų? Nu, 4 dienų darbo savaitė ruošiamas įstatymas, kad tėvai su mažais vaikais galės nedirbti penktadienį. Tai penktadieniais aš liksiu namie. A Sūrskieniai kokia iš to nauda? Nu, galėsiu sutvarkyti lašantį kraną, klibančias spintelės durys, iškopti sandėliuką. Prieš tokius argumentus jai tas neštumas atrodys kaip mažiausias pasaulyje mažmužys. Atleiskit, kad aš sugadinsiu jūsų tokio vaisingumo šventę. Bet papildomas laisvadienio pasiūlymas galios tik tai viešojo sektoriaus darbuotojams. Tai man čia, kas gali būti viešiau iš televiziją, aš ką tik netgi savo santykiavimo anonsą paviešinau. Šiaip tai mes dirbam 4 dienas per savaitę, aš priminsiu jums penktadieniais, tai mūsųgi nerodo. Kaip tai nerodo? Aš kiekvieną penktadienį ateinu į televizorių ir nuliūstu, kad jūsų nėra ir vedu laidą vienas. No, jums nekyla įtarimo, kad, pavyzdžiui, no, operatorius nebūna penktadienį studijoje. Nu, tai čia akivaizdu, kad operatorius paliko įjungtą kamerą ir išėjo namo, nes nu, taigi penktadienis, taigi viešas sektorius. Galėjot senai taisyti kraną ir spintelę ir kop sandėliuką. Penktadienis gimės neinam nei į darbą, nei į eterį. Turiu atlikti skambutį. Nu, darbo metu, nu, tai gal palaukite penktadienį? Negaliu, turiu atšaukti rezervaciją restorane su afrodizijakinėm austrėm. Turiu šitą gražint bilietus į teatrą, kad kažkur turiu paslėpti buketą su rožėm ir paskubom utilizuoti romantišką šampaną. Kodėl? Turiu daryti viską, kad išvengčiau gerbiamo interkorso. Kad netaptumėt jaunojų tėveliu. Vienas mano mauzerį nieks taip negadina penktadienį, kaip naujagimis ir jo sauskelnės, sakau iš savo patirties. Ir vėl čia per daug tokia stipriai intimi informacija, kuri neturėtų rastis mūsų laidos eteryje. Alio, sveiki.
Čia nuostabus pasiūlymo staigmena. Taip, norėjau atšaukti užsakymą. Čia slapyvardis, Liepsna. Liepsna 007. Taip. Jo, viską atšaukėm. Ir šampaną, jo. Ne, šampaną neatšaukėm. Ne, viską kitą, tik kitą rašytą. Mauzeris, kur jūs? Čia. Čia, Mauzeris, žiūrėkit. Vat Mauzeris, tai čia jūsų, čia vardas ar pavardė? Nu, kaip ir tas būtų, čia kaip, nu, Madonna ar Cher, čia toks, kaip ir, nu, toks pavadinimas kūrybinis mano. O nenorėtumėte tie pasikeisti? Nu, ne, kažkaip, pripratau jau kažkaip. Tai buvo ir Lietuvos lenkams šitaip. Tiek priprato prie savo dabar pavaršytų lietuviškų pavardžių, kad prie originalo lenkiškos rašybos net nenoriu pereiti. Сергатя? Не. А пан, пожадину, шепрашим. Аж не мегою. Бети побуду, мен ты келькимес. Не, секелькит, не секелькит. Аж тих норею юсу поклавсти, дел ко ира лянку сусеренкимас. Šito nežinau, bet spėju, kad išsirinksime žmogų, kurį statysime į Vilnių mero rinkimus. Nu, o ten situacija dabar tokia, kad bet kas gali. O, aš jau išsigandau, kad vėl tiek su litvynais pyktis, nes Majauskas susiaugino lenkiškus ūsus. Neišsipirko, nei patento, nei leidimo. Ne, su litvynais dabar pas mūsų santykiai geriniai. А Литва теперь делится с Ленкией дуейс. А консерваторы посюли, как подарить гегужес 3-й день швентинь. Ну, вместо гегужа 1-осис. Йо, нес Жеспосполитас Конституция. Из тикру история ира даук сварбесня дена, негу дарба ляудис парады. Панове! День добрый, панове! День добрый, пан! День добрый, день добрый, давай смогу мотить из таких сгуз, энергингус. Аж мы не врачи, юс, анчелику седжу, снавжинчу, спрессовуйте. День добрый, пан! Гал ю жиноте, дел ко ира сушоктес лянку сусеренкимас? То так. О! Но гегужес пирмас, цо еш юш пенкес денос, кайп лянкай гали кейсти саво павардес. А ты мяс швясти с усилинками? Галиом рингтись из карто таверное? Не. Панове, рейкала стас, кад лабай мажай ленку ширащи кести павардис. Тик и министри Добровольский, пан Томашевский, пан Петкевич, ну и тен дай вену скитас. Тик-тик? Ну, во, не с подзянка гаунуси. Tiek metų kovojom dėl lenkiškų pavardžių, o dabar pavardės keisi nori kokių 20 lenkų tik. Šeprašom. A kur panė Roslav? Jis niekada mūsų susirinkimų nepraleisdavo. Nu, panė Roslav dabar yra pas lenkų kalbos korepetitorį, mokosi savo pavardę rašyti naujoviškai. A manim paskyrė, kad aš sukviešiu ko daugiau lenkų į lenkų pavardžių keitimą vajų. Nu, dėl lenkų švento dalyko aš galiu pasikeisti pavardę. Į man nesunku. Vo, aš būsiu Sabonis ir visų žiūrėsiu iš aukštų. Aš pasikeisiu į Čirlionis. Gera būti Saboniu. Vat tarkim, sustabdys pareigūnas dėl greičio. Pamatys, kad Sabonis ir paklaus, a tu giminė? Ar tu gali gauti Domanto autografą ir paleis? Nu, teisingai. A jeigu reikės greitai kviesti, tai pažinoma pavardė greičiau atvažiuos, čia garantuotai. Man kaiminka pasakojo, a jos sėso ligoninėje dirba. Tiko, panovė. Reikia keisti ne pavardės, o jau turimų pavardžių rašybą. Nu, su dvigu BV. Nu, tu taip, kaip norėjom. Nu, gerai. O kaip tada? Dėk. Rytiniai ženklai. Panovi, čia mums yra diekritika. Nes mes neinam pasiimti savo tos dvigubas V, kurios norėjom. Nu, tai gerai. Nu, įsirašykim tą savo dvigubą V, jeigu taip labai jau reikia. A ten daug papirizmo? Nelabai. Bet tik reikia asmens dokumentą pasikeisti. O, šitą aš galiu.
Gal šį kartą ant nuotraukos geriau išeisiu. Ne, pas nuotraukos niekas geriau neišeina. Ne? Tai noriu paklausti, tai tik tai vieną prašymą reikia ir viskas? Jo, to pilnumoj užtenka. Pradžiai. Pradžiai? Nu, to tak, nu, po to turbūt norėsit ir vairuotojų pažymėjimą pasikeisti. A kodėl norėsim? Nes privalėsit. Taip, nes naujoviška pavardė turi būti ant visų dokumentų, ar vairuotojų pažymėjimo, ar turi būti ant kreditinės kortelės, ir ant skaitytojų bilietų, ir ant lenkų kortos, ir net ant abonementų, kurį tunelinį plovyklą visur. Čia per tiek visko pereiti reikės? Palaukit, palaukit, panovi, co zagūvna, jeigu keičiasi pavardė į banko kortelį, ar ne? Tai čia reikės iš naujo prisiregistruoti į Netflixą, į eBay, į Amazoną, į Patreoną. Ir tuos? Aš ten net savo šitų slaptažodį neatsimenu. Nu, ten tikrai nebuvo šitos dvigubas V. Tikrai nebuvo. Jeigu reikia visko tiek daug, aš gal nelabai noriu prasidėti su to dokumentų keitimu. Nu, ir tik dėl rašybos. Gramatika net mokykloje nebuvo mano mėgstamiausias, nu, dalykas. Nu, matyta ir sustabdo kitus linkus. Nu, dėl tiek mažai prašymų kol kas. Įsikovojam tą dvigubą, bet visiškai nepagalvojam, kad tiek daug turėsim problemų, kol pradėsim naudotis ją. Žinote, jeigu jau eiti biurokratijos keliu, tai aš ne rašybą, a visą pavardę pakeščiau į kokią nors litvinišką pasikeščiau. O, aš irgi labai seniai norėjau turėti lietuvišką pavardę. Nu, pavyzdžiui, būčiau koks nors, ką žinau, koks toks, Kazlauskas. Nu, baisiai populiarinė, nu, pavardė. Navšisko būtų labai gerai. Tai tokia nelabai. A aš būčiau Dainavičius, pavyzdžiui. Labai muzikali pavardė. Tada gyvenimas būtų kaip daina. Nu. Jeigu jau taip visiškai atvirai, tai aš rinkčiausi būti Martinaitis. Kodėl? Kodėl? Nu kaip, žiauriai Martinį mėgstu. Sumaišyta, nesuplakta. Tai gal sakau, po dvigubą? Vui? Martinio. Nu, joks Martinaitis negalėtų atsispirti ant šitokio pasiūlymo. A, todėl, kad pasiūlymas yra toks populiarnas, kaip ir pavardė Kazlausko. Kazlausko, Kazlausko. Nu, tai su daina, panovė. Su daina. Ant dvigubo Martinio, ant dvigubo Martinio, ant dvigubo Martinio. Nu, su Kazlausko kartu. Ai, tik tai nesižiūrėkite, kameras. Kodėl jūs toks kaip paauglys neatplėšėt akių ir rankų nuo telefono, tuoj gal tokius pradėsi daryti? Aš bandau instaliuoti Twitterį ir man neblogai sekasi. Aha, Twitterį, tai kad niekas nesinaudoja Lietuvoj Twitteriu. Anksčiau, nu, nebent Linkevičius naudojasi, nu, dabar gal Gabrielius, na, Landsbergis, bet daugiau nelabai. Tai ten valdiškas urmo akauntas. Nu, mes Lietuvė šiaip tai išdidi Facebooko tauta. Ką mums kitas socialinis tinklas, būki monogamiški? Aiškinu, aš kaip ir bet kuris kitas statistinis lietuvis, ne statistiniu ir ne statutiniu čia neminėkim, nepasitikėjo Twitteriu. Ir žinot kodėl? Nežinau. Nes buvo neaišku, kas stovė už Melino paukštelio. Su Facebooku viskas aišku, už juos stovi Zuckerbergas, kuris rėja mūsų asmeninius duomenis, mūsų big data ir small talkus. Nu taip, Facebook'e viską valdo jūsų paminėtas Markas Zuckerbergas. Ir visi žinojom, kad Zuckerbergas atiduoda mūsų duomenius CRU, Gosdėpui ir reklamos agentūroms. A su Twitteriu kaip? Viskas pasikeitė, dabar visi žinosim. Dabar visi žinosim, kam priklauso mūsų pats brangiausias turtas. Tai yra brausinimo po naršyklę istoriją. Nu, visiška teisybė, taip. Elonas Maskas už 44 milijardus perka Twitterį. Tai reiškia, kad už visko stovės Maskas. Ir svarbiausia, mes žinom, ką jis darys su mūsų domenais. Netiduos CRU, Gosdėpui ir reklamos užsakovams. Jiems nereikia, jie jau viską iš Zuckerbergo gavę. Nu ir ką darys Elonas Maskas su Twitterio vartotojo asmeniniais domenais? Sudėsiu juos į Teslas bagažinę. Tada su SpaceX pakels visą tą Teslą į orbitą. Ir tada per Starlink palydovus visus tos duomenius ištransliuos per visą Saulės sistemą
ir beyond. Ir kam to reikia? A, vat nereikia. Bet jis gali savo tai leisti. Ką tik tais 44 milijardus išleido? Nu, įsivaizduoju, taip skrodžia. Twitterio naudotojų asmeniniai duomenys per visatos plotybę. Ateivių ufonautų lokatoriai juos pagauna. Va būtent, ir yra nors menkutė, tačiau tikimybė, kad pagaus būtent mano duomenius. Ir sužinos tada gerbiami ateiviai iš Alfa Kentavros, kad žemėje gyvena toks Sūrskis. Ir kad jis galbūt jiems sukels su įsidomėjimo kokį tai pliūpsnį. Ir jie gal net norės su mane susitikti, bei paspaus man ranką ir paklaus, kaip man sekas, ir mane gal patyrinėti po savo ateiviškų kolbos stiklų. A, jumis norėtumėt, kad jumis aplankytų ateiviai? Ne tik, kad aplankytų, bet kad ir pasiimtų mane. Nu, o kodėl? Su Sūrskė nesusipykau. Šiąnak neturėsiu kur mėgoti. Reiks kažkur surasti kur mėgoti. Gal pasiimsit mane, sakau, pas savęs namo. Nu, nelabai žinokit. A, tai man laukti ateivių? Gal jūs būsit mano ateivis? Eisit prie manęs ir darysit pop, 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 pop. Jeigu mano gėrimų neišgersit visų šaldytuvė ir barė, tai nu, tokiu atveju... Aš neliečiu gėrimų, kurie priklauso ne tik jums, bet ir jūsų draugui. Kuris tarp kiekų dingo? Labas vakaras. Jūsų ekranuose laida Valanda su Birūta. Ir aš, jos vedėja Birūta. Baltarusijos mokslas semimilinais žingsniais žygioja į priekį. Išradzimo, gena išradzimas, pasiekimą, keičia pasiekimas. O apie viską tai geriausiai papasakoti gali nikas kitas, o mūsų mylimas Aleksandras Grigorievičius Lukašenka. Dobrai vakaras. Evrika, kaip aš sakau, labas vakaras. Ir iš tikrųjų, bielorusiškas mokslas v žizni ne buvo tokiose aukštumose, kokiose aukštumose bielorusiškas mokslas yra dabar. Gerbiamas Aleksandrai Grigorievičiau, papasakokite, prašau, detaliau. Tau gal kartu parodysi, atkuda na Respubliku Bielorus gatovilas užpalimasas? Dėkauju. Aišku, kad papasakosiu. Raškasi šitaip. Bielorusiškas mikroschemas yra didžiausios mikroschemos pasaulyje. Vėl dėkauju. Vėl primario prezidentas. Iš tikrųjų, tai išradom pavadzininį kablį, kuriam įsivaizduokite, nereikia jokio vandzinio. A kas čia pačiai laiskite paklausyti taip jokinga? Prašom papasakosiu visiems. Pasijoksim. Ne, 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 aš tik pagalvojau, kad čia yra dar vienas vykis jūsų pokštas. Čia joks ne pokštas, mirhuželė. Čia visiškai rimtas dalykas. Pavandzininis karablis be vandzinio bus lygiai toks pat, kaip ir pavandzininis karablis su vandziniu. Tik be vandzinio. Nu, čia šiaip irgi senas bairis apie samurajus su kardu, kuris yra lygiai tas pats, kas samurajus be kardo. Tik su kardu. Mūsų išradzimai, žinokit, yra plačiai naudojami ne tik tai Respublikoje Belarusijoje. Pavyzdžiui, Lietuvos rinkai mes esam sukūrę išradzimą, kurį pavadinam Erika Švenčionienė. Čia tokia moteris, kuri moka kirsti Lietuvos Belarusijos sieną ir tarti įvairius žodžius? Ta pati, Belarusijos mokslo pažyba. Tak nepamirškit ir kito modelio, Kazimieras Juraitis? A jūs kur jūs žinot? Jis dar neužbaigtas. Neuželi kas nors jį jau paleido į gatvęs? Tai gal eikim, aš jums kartu pakažu. Parodysiu, kur paskutinį kartą jį mačiau, jeigu ten buvo tikrai jis. Al su tokia barada buvo? Aha! Einam, parodysiu, to reiks šungaudžiam paskambinti, kad šitą barzdočių pagautų iš kultų iš jo šitą barzdą.